Būna kūrinių, kurios nėra labai sunku išmokti groti, bet jie labai efektingai klausosi. Ir kada mes patys jos grom, tai jie netgi netokie įdomus, atrodo pagrom vieną, antrą, trečią kartą ir noris jos numesti, palikti. Bet klausytojai jie visą laiką būna gana efektingi ir įspūdingi. Tai šitas kūrinėlis aš priskaitau prie tokių, kumparsita argentinietiškas tangos, kuris nėra sudėtingas išmokti groti, jums prireiks tik keletą valandų skirti tam, bet jis visą laiką efektingai klausosi. Tie, kurie klauso. Taigi, tie, kurie klauso, jiems būna dažnai įdomiau, negu tiem, kurie jį atlieka ir groja. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas. Kūrinį, tai yra argentinietiškas tango. Tango, kaip žinote, yra šokis, šokama dviese. Tad pasižiūrėkite prieš pradėdami groti, kaip jisai gražiai sudėliotas. Pirmiausia, eina trys garsai kaip įžanga, kaip pakvietimas šokui. Paskui vaikinas pradeda ves šokį ir tada vedimą šokio perima mergina ir mes panaudojame legato, ne, kad švelniai kaip mergina gražiai pažymėti jos moteriškumą. Ir vėl vaikinas. Mergina kartojasi nuo antro takto, nes jau pakvietimas buvo šokti įžanga. Tas pats toliau eina aukštesniam registre. Visur naudojamas legato. Galas dvi pabaigų. Daugumai kažkodėl sunkiausia būna groti paskutinį eilutę ir pajausias dvi pabaigas. Ar ne? Čia jau nėra šokis, taigi atkreipkite dėmesį. Pirma pabaiga. Galėtų ir baigtis. Ir dar antra. Kaip paskutinis žvilgsnis į partnerę. Ir čia jūsų kūryba pasireikš suteikiant charakterius porai. Ar ne, jūs galite vaikiną padaryti labai griežtą, galite švelnesnį. Taip pat ir merginą galite padaryti, panaudodami legato, pakankamai švelnę charakterio, o galite gana ir aštrų. Štai tokius klasikinius kūrinius grojant visą laiką įdomu, kaip atlikėjas suteiks charakterį, jo niekad nesensta. Ar ne, tai jau ne tik tai garsai pagrot, bet jau jūs turite pradėti muzikuoti.